Sako, mes žinom labai daug apie policiją, sakau, jūs nieko nežinote. Tai yra visiškai kitas pasaulis. Man motociklas yra toks beprotiškos tokios laisvės pojūtis. Tai yra įvykis, kurio, jeigu būtų galimybė, išvengčiau. Aha. Policininkui pasirodyti telike arba, tarkim, žiniasklaidoje, tai buvo toks tabu. Ant stalo trupiniai, vyno dėmes, nu čia yra... Jūsų šitą interjerą pasižiūrės, man atrodo, kad dėmėms yra pasakyta iš tuose namuose griežtas, ne? Esu gavus tokį komplimentą iš vieno pažįstamo, kad apie mano namų interjerą, kad taip. Atrodo, kaip tave ką tik apvogė. Daliau, galėjo tai būti, kad būtumėt kitoje barikadų pusėje? Galėjo, tikrai galėjo. Tai, ką mes matome filmuose apie iš policijos gyvenimo, ar tai iš tikrųjų taip ir yra, taip ir vyksta viskas? Ir kuo skiriasi, koks tas skirtumas? Nes, nu, taip atrodo, kad tenai wow, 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 taip, nu... Skiriasi to, kad tu per teliką žiūrėdamas baimėm tik tai matai, o ten išgyveni visą tai. Tas jausmas, ta įtampa, kuri tvyro ore, per filmą grįžiausiai nebus perteikiama. Bet kai kurie filmai, taip, jie labai yra tikroviški pas. Yra toks filmas... Jau šiais laikais. Ant of the Watch, patruliai, lietuviškai vadinamas, per rodytas tikrai ne kartą per Lietuvos televizijas, yra labai tikroviškas. Aš jį rodau netgi savo kursantam. Aha. Ir jie taip pasižiūrė, sako, matė. Bet pasižiūri, kai pradeda dirbti policijų po metų, dviejų, sako, žiūrim kitomis akimis į tą filmą. Todėl aš ir vat, vėlgi mūsų ateinančiai policijos kartai sakau, kad, sako, mes žinom labai daug apie policiją, sako, jūs nieko nežinote. Tol, kol jūs nepradėsite dirbti toje virtuvėje, kaip aš nieko nežinau apie teliko virtuvę, ar ne, ir sakau, jau žinau, yra vat, keli operatoriai, filmavimo kameros, yra prožektoriai, yra vedantysis. Aš nieko nežinau, tai lygiai taip paskui jūs nieko nežinote apie policiją. Ir jie po to sako taip, jo, tai yra kitas pasaulis ir jį reikia pažinti gyvenant tam pasaulyje. Tai yra visiškai kitas pasaulis. Apžvelgiant jo policijos pareigūno karjerą, atrodo, kad jo pasirinktas kelias daug labiau siejasi su jo brolio teologo pasirinkimu, nei pačiam Daliui Mackelai atrodo. Daliau, kas numezgė megztinį? Dovanų gavau. A ne? Bet čia rankų darbo, akivaizdu. Rankų darbo. Ir kas padovanojo? Žmona. O dieve, kaip paini. Nepaprastai, žmonai linkėjimai. Nu, ačiū. Toks jaukumas nepaprastai. Rūpinasi, kad nesušalčiu. Aha. Daliau, jaudinatės prieš filmavimą? Jaudinatės? Jūs iš tų, kuriems filmavimas yra toks įvykis, ar ne? Tai yra įvykis, kurio, jeigu būtų galimybė, išvengčiau. Aha. Įsivaizduojat? Tik... Ta prasme, jaudintis tai yra tas jausmas, kai yra tokia atsakomybė, nes vis tiek kalbėgi ne tik savo, ne po nosį. Ir tiem, kurie supranta, kurie taip. Girdi, kurie mhm. mato. Mhm. Tai va, tai tas jaudulys yra natūrali būsena turbūt. Mhm. Ir kaip tada atsirado farai jūsų gyvenime? Nes, nugi, juk turbūt buvo gyvenimas iki farų ir po. Nu, turėtų tai būti. Ar galit palyginti, koks tas jausmas gatvėse, tas atpažinimas ir visa kita. Nu, taigi populiari laida labai buvo. Labai, labai stipriai konkuravus tuo laiku ten visais, kurie atsimino, kad ten toj studijoje kabėdavo toks lapas, ne, ir visi eidavo žiūrėti reitingų savaitės. Ir žinau, kas labiausiai pykdavo, kai farai visą laiką, nu nežinau, ten 8 metus laikėsi topuose. Aha. Tai aš galvoju, tas laikas, nu sakykim taip, aš nedirbu televizijoje visų labo, tik tai buvau priemonė tokia sąlyginai žmogiškos resursas, kuris perteikėm tą nuotaiką, kas vyksta policijos darbe gyvenime. Tai va. Ir tai nebuvo lengva. Ir Daliau, jūs buvote tuo metu policininkas, taip, reiškia, tuo laiku, aišku, policininkas. Ar jums reikėjo derinti su kuo nors, ką jūs darote, ar ne? Man pačiam asmeniškai derintis nereikėjo, su savo... Tarp... Vadovybę turiu omenyje, ar jums reikėjo pasakyti, kur jūs einat, ką jūs darote? Tai nebuvo iš mūsų pusės iniciatyva, nes iš tikrųjų tas kūrybinis procesas, ar ne, tos tie, kas sugalvojo šitą dalyką, tai nebuvo nauja pasaulyje.
Tai įprastai visam pasaulyje yra prodiuserinės kompanijos, kurias policijos departamentai, tarkim, Amerikos, Anglijos, samdo tam, kad visuomenė suteiktų žinių, kad, žinot, policininkai ne tik tai baudžia, ne tik tai gaudo šaudo, bet ir padeda. Nu, tarkim, nušviesti visą tą pilną gyvenimą. Tai šitas projektas buvo identiškas. Tai, žodžiu, jums buvo nuleista ant galvos? Iš viršaus? Kažkuria prasme iš viršaus. Ne visai iš viršaus nuleista, nes, nu, jūs puikiai atsimenate prieš, tarkim, tai yra apie, kalbam apie laiką, beveik 20 metų atgal. Taip, taip, taip. Tai buvo laikmetis sunkus aplamai Lietuvoj, viešumas ir aplamai policininkui. Visa ko pradžia. Ir policininkui pasirodyti telike arba, tarkim, žiniasklaidoje, tai buvo toks tabu. Tai buvo visiškai tabu. Aš labai gerai prisimenu, kai aš važiavau mašiną ir aš tuo metu prieš kokius daugiau negu 20 metų, nes mano sūnui tam, kuris verkė, iškia prieš 30 metų, jam buvo kokie 7. Tai važiuoju mašina ir aš taigi sakau, policininkai stabdo. Ir, reiškia, to momentu, kai mes sustojom, mano dovas ima taip verkti, klykti, rėkti, jam atrodo, viskas nužudys. Nes buvo tokia, apie tą, jis jos vadindavo pyrankais kažkodėl, toks pavadinimas buvo. Ir realiai aš tik tai tada supratau, kaip tas vaikas bijo. Ir pagalvojau, keitėsi, per kiek laiko tas požiūris keitėsi. Šiais laikais, turbūt, jeigu vaikui pasakai, kad policija stabdo, tai vaiką turbūt neištinka toksai priepolis siaubo. Ne, dabar yra atvirkštinė reakcija, tie vaikai netgi per daug nebijo policijos aplamai ir to nereikia daryti, bet nu, tai vėlgi ateina iš mūsų tokio turbūt auklėjimo, nes nu, daugelį vaikų turbūt tėvai gazindavo kuo? Raganom, baubais ir policininkais. O ko jūs gazindavo? Policininkais gazindavo? Ateis policininkas, dar taip darysi, tai va ateis ir uždarysi paro. Mane, žinokit, tėvai negazdino tikrai. Tas nes, ir jaučiasi. Bet mokykloje man primindavo, kad yra tokia instancija, kuri bet kuriuo atveju gali su tavim kažkaip pasielgti tai, kad jeigu mes jau nebesugebėsime, žinokite, tai va tai yra policija. Ir vėlgi buvo tas tokia tendencija, kad policija yra tas, kuris va, nu, ne tai, kad teisėjaut atvažiuoja, bet atvažiuoja jau kažką nubausti, pasmerkti ir jokios kalbos nebuvo apie tai, kad kažkaip padėti. Nors visais laikais, ir kai rodė telikas, ir nerodė telikas, ta prasme vis tiek tai buvo instancija, kuri nu, skirta žmonėm. Kiek pavyko tas funkcijas uždavinius įgyvendinti, jau čia klausimas, kad mes dabar tobulėjom, irgi faktas. Daliau, galėjo tai būti, kad būtumėt kitoje barikadų pusėje? Galėjo. Tikrai galėjo. Kaip ir visiems turbūt pasirinkimo laisvė buvo dviejopa, ar ne? Galėjo, tikrai galėjo. Ta kompanija, ta hebra, su kuria buvote vaikystėj, paauglystėj, ką jie dabar daro? Įvairiai. Tie, kurie dar daro, kurie liko gyvi, tarkim, ar ne? Nes daug tokių, kurių nebėra, tarp jų. Daug, tikrai labai daug. Ir aš kažkaip buvau sėdau kažkada rašyti iš tikrųjų lapą, prisimindamas savo visų draugų vardus. Ir dėjau pliusiukus ir minusiukus. Nu, taip, nu, sakykime, ne, ta tokia vat, forma, kad kuris yra, kurie nėra. Didesnė dalis, ne, su tais, kuriais bendravau, su kuriais mes, tai yra vaikystė, tai yra paauglystė, nėra. Mirė, žuvo, nusižudė. Mirė įvairūs išėjimo būdai, ar ne, tai tarkim, yra ir labai labai skaudžių. Ta prasme, yra daug nemažai nužudytų, ar ne? Yra nužudytų per klaidą, yra tie, kurie iš jos savaime nu, patys apsisprendė išėjti. Yra tie, kurie mirė nuo priklausomybių. Mąstėt kada nors daliau, kodėl taip yra, kodėl tokia baisi statistika? Jums dabar tik tai 46, tai jauno žmogaus amžius. Ir tie žmonės prieš tą 30 metų, nu, tai jie buvo 16-mečiai. Prieš 30 metų, tai reiškia, sulig Lietuvos nepriklausomybė. Ar mąstėt, kodėl su tais vaikais taip vyko, su tais jaunais žmonėm? Nu, čiagi iš tikrųjų, tai baisi drama. Drama, aš manau, kad yra vėlgi tas, tai yra aplinka, kuri kartais mus formuoja. Kartais mus formuoja aplinka, kartais formuoja kitų žmonių nuomonę apie mus. Kartais nori, nenori tie tokie delinkventus vaikai, kurie mes tokie ir buvom, greičiausiai mes esam pasinėrę į tą tokį nuotykį ieškojimą. Ir tokiai kartais, nu dabar, kai pagalvoju, nu mum buvo tiek metų, tai buvo nekaltas tas nuotykį ieškojimas, pabandymas kažko naujo, ko negalima, kas neįprasta. Tai kodėl jis išvirto į tokią konfrontaciją su suaugusiu pasauliu? Nes, nu,
sakykime, jūsų asmeniška istorija, ne, kur direktorius, nu, ar taip turėjo elgtis direktorius? Kokia ten buvo? Koks ten įvykis buvo? Iš tikrųjų, šią akimirką aš galvoju, kad taip neturėjo. Taip, vat aš, nu, aš tikrai neteisiu, aš sugrįžau į savo mokyklą tam, kad susitiktų su savo pedagogais, kurie iki tą akimirką, kai atvažiavau, tai buvo prieš, sakykime, 5 metus, jie dirbo ir faktiškai, jo, direktorius nebedirbo. Bet sutikau labai daug savo būsių mokytojų, auklėtoje klasės sutikau. Tikrai nesijaučiu tas, kad jie neturi teisės ant manęs pykti, nes tikrai šerzindavom, tikrai būdavom tie tokie aktyvūs. Bet iš kitos pusės aš galvoju, ką mes tokio, labai jau tokio darėm, tai greičiausiai mes buvom tikrai pakankamai tokie nenuoramos. Bet gerai, tai bet ar, ne, ar tai yra nenatūralu, kad vaikai tai yra nenuoramos? Tai yra labai natūralu ir tarkim dabar, kai man tenka kartais dirbti su vaikais, ar ne, ir sako, bus tokia klasė, joje bus tokie 5 aktyvus, jeigu tu nori, jie su tam gali žygį neiti. Tai aš galvoju, kad jie ir privalo eiti pirmieji žygį, nes jie užduos toną, jie žygyje pavargs ir pirmieji greičiausia pavargs. Ir tai yra, aš tikrai atsimu tų skaudžių tokių įvykių, kada... Nu gerai, būdavo, prisiminkim. Tarkim, nu, kelionė Trakus, įprasta mokykla, ar ne? Čia jūsų. Taip. Ir mama sudeda sumuštinukus, įdeda arbatos, nes mane tėvai matė namuose kitokį, ta prasė, mylinčio makim žiūrėdami, taip aš buvau šiek tiek nenorama. Ir įsiunčia į Trakus į muziejų, susimokam ar ne, ir išlipam Trakuose ir sako, jūs du lipat į autobusą. Nu, kadangi, sako, aš su jumis problemų nenoriu turėti, pas mus yra, nu, tas edukacinis pažintinis žygis į tą į Trakupilį, tam, kad nebūtų problemų. Kokia reakcija jūs buvo? Kaip jūs jautėtės? Šudinai. Nu? Pikta, buvo labai pikta. Nu, tikrai. Buvo skaudu, galbūt. Juk jūs turėjot sumuštinukus, turėjot viską, tai, jūs buvot nusiteikę visiškai net... tai žinot, net... va, tas, va, nu, toks norėjimas kovoti, ar ne, tai, va, tai ir priveda. Aš galvoju, ką aš pasakysiu savo mamai? Man davė 5 rublius, kad nusipirčiau kažkokį molinuką, kurį galėčiau pranešti, ką aš parnešiu. Tai, žodžiu, tarkim, taip, ir tai gimdavo tie nuotykiai, kada buvo tas didelis įkarus autobusas, atsidarydavom langą ir baliuką išlipdavom. Ir tai buvo ne kartą iš tikrųjų tos išvykose. Ir mes vis tiek patekdavom į tą Trakupilį, patekom, tada tikrai patekom, kai vaikus nusivežu į Trakupilį, rodau dešinėje pusėje iš gynybinės sienos toks yra anga, į kurią mes vienas kitą su draugu įkėlėm. Ir jūs patekote ten, kur jums reikėjo patekti. Ir tai buvo šokas, kai mus pamatė muziejų. Ir mes ir bibilietų, ir tarkim, ir ten. Dabar grįžkime į tą laiką. Grįžkime į tą laiką, kada va, su to direktorium, kas ten įvyko. Nes nuo to ir prasidėjo visas turas per visas Kauno mokyklas. Taip. Tai kas ten įvyko? Įvyko tai, kad aš neatsimnu, ką aš buvau užkrėtęs, bet visą laiką kažkodėl visos strėlės žiūrėdavo mokykloje į mane, į mano draugų aplinką. Aš atsimenu, kad jie eina mokytojai į klasę, anglų kalbos pamoka, kaip tik tada buvo, ir trenkė ten visais daiktais į stalą, ten dienynas, kas ten buvo, ten viskas nulekė nuo to stalo, sako, atsiprašau, sako, nu, ir durė į mane pirštų, sako, nu, dabar, sako, jeigu tėvai su tam nesusitvarko, o aš net nežinau, apie ką kalba. Nes apie ką jinai kalba galėjo būti daug variantų. Ir esmė, kad, nu, sako, dabar aš tave sutvarkysiu. O man tada aš galvoju, gal 15, 9 klasė, kaip atsimenu, dabar rugsėjo galas. Ir tas vyriškumas, ambicija, aš tada susikraunu sąsvinius ir aš sakau, nieko tu mane padarysi. O žinot, tas laikmetis tada, kada koridoriui būdavo tokie, nu, per pertrauką ratukų visi vaikščiodavo. Atsimenu. O per pamokas duris atsidarydavo 4 aukštą, direktorius pirmam aukštą jau atidarydavo duris pasiklausyti, iš kur žmogus išėjo. Tai panašiai buvo, bet aš kadangi trenkdamas duris išėjau iš antro aukšto, tai susitikau direktorių. Ir emocijos, taip, kažkokios buvo, jis mane griebė tempė, tada aš supratau... Kodėl jis pala griebė tempė? Nes jisai nepagarbiai su manim kažką man leptelės pasakė, aš atsakiau... A tada buvo atgal, tai be, pačiu? Bet atsakiau tuo pačiu. Nes, nu, ir tai štai įvyko tas toks, vat, mūsų toks... Nu gerai, tai dabar grįžkime į tą laiką jau dabar, kaip suaugę žmonės. Ar jeigu būtumėt lygiai toj pačioj situacijoje? Kaip jūs galvojate, nu, atmatydamas tokį paauglį, nes mato dabar tokių paauglių. Matau. Tai ar tai tokia teisinga, nes aš visai, kad tokiais atvejais sakau, o tai kuris čia iš mūsų suaugęs? Mhm. Ir kas mes čia turime mirktis kaip brandus žmogus ir kaip brandė asmenybė? Mhm. Ir tai, kad mes to, tų dalykų nemokėjom, tai nu, nėra joks pasiteisimas. Tam tikrą prasme suvokti galima, kodėl tame laikmetyje žmonės taip elgėsi. Bet ar šiais laikais direktoriai turėtų taip daryti?
Nei šiais, nei jenais jie turėtų daryti, nes tarkim, nu, tas vaikas, jis yra vis tiek, jis yra toks brestantis, mažas žmogelis, kuriam tikrai reikia to, jis mokinasi iš tos aplinkos, iš pavyzdžių. Ir kartais labiausiai, kas suaugusiu serzina, greičiausiai tai, kad mažas vaikas, jisai bando vaidinti suaugusį ir viską žinantį. Tai nėra blogai, tai nu, visi mes buvom vaikais ir greičiausiai, kad mes turim... Aš savo vaikam dažnai sakau, žinot vaikai, jeigu jūs man meluosite, tai greičiausiai jūs tai darysite tik dėl to, kad aš taip noriu. Tai aš žinau, kad išprovokuoji vaiką su savo baudimu, draudimu, kritika ir dar kažkuo, jam nelieka nieko kito, kaip tik tai meluoti. Gintis. Tai yra gintis, melavimas yra gynimasis, ar ne? Ir tarkim, būna kartais tų tokių variantų, kada, aišku, tai daroma piktybiškai, nu, tarkim, yra, tarp, bet kokia atveju, nu, mes suaugę privalom vaikams skirti dėmesio, jeigu nenorim paskui mokėti didelės kainos. Arba turėti labai liūdnų istorijų. Nu jo, jūsų papasakojimas, aš dabar galvoju, kad jeigu aš pabandyčiau paskaičiuoti, kiek iš mano aplinkos išgyvenusių, kiek žuvusių, kiek pakėlusių ranką prieš save, tas skaičius būtų mažesnis. Aš tiesiog man pasisekė, nu, tai pasisekė, bet aš galvoju, kad tuo laiku tų žmonių buvo daug daugiau negu dabar. Ir galvoju, turbūt matyti einam galbūt gerų kelių. Kodėl stojote į policiją? Gyvenimas dažiasi dviem spalvom. Baltą ir juodą. Čia jauno žmogaus. Jauno žmogaus ir aš labai puikiai tikrai žvelgiau į savo gyvenimą, kad tos juodos spalvos yra daug daugiau. Nes atrodo, ką bedarytum, ką besiimtum, viskas kažkaip gaunasi. Nu, galutinis rezultatas blogai. Oi. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad turiu brolį, kuris... Jis irgi dėl manęs daug prakentėjo realiai, nes jisai buvo vyresnis brolis 4 metais, kuris turėjo, nu, parvesk mažių iš lauko, pasižiūrėk, kai jisai veikia, nunešk pirštinės, tamsoj pasitikė iki ieškokų, jisai toks būdavo tas, kuris labiau prie knygų laiką leisdavo. Tai vat, ir kažkaip vat, jo dėka, aš galvoju, visą laiką gyvenime reikia nepamiršti tų žmonių, kurie tave lydi. Tai yra tėvai, artimieji ir netgi nepriklausomai kokie jie buvo, vis tiek jie tave lydėjo, mokė, formavo. Tai vienas iš tų personų yra mano brolis. Tai gal dėl tų žmonių jūs ir nesat tas žmogus, prie kurio minusiukas padėtas kažkieno sąraše? Manau, kad taip. Manau, kad tikrai taip. Nes jisai buvo tas toks, kaip pasakyti, man šiek tiek buvo pikta, nes, tarkim, mūsų tėvai auklėjo kaip ir vienodai, ar ne? Nu, būdų sūnus, bet aš buvau toks labiau priskirtas darbiniai klasiai. Nu, į sodą, obolių rinkti, vasarą. O jisai buvo skirtas toks labiau formuojamas mokslam. Ir tuo metu buvo pikta, nes kodėl? Nes, tarkim, sako, kai brolis bus septintoj klasėje, sako, jam reikia ruošti pamokas, ar ne? Aš esu 4, aš esu 7, vis dėlto jisai vis tiek nevažiuoja, aš važiuoju. Bet tai nebuvo blogai. Aš dabar galvoju, iš tos perspektyvos nėra blogai. Gerai, kad jisai buvo tas žmogus, kuris daug skaitė, daug domėjosi, daug matė, daug patyrė. Bet vaikai tą neteisybę labai jaučia. Aš sakyčiau, vėlgi čia ta neteisybė. Aš galvoju, gal netgi teisybė. Tėvai matė, nes man patikdo labai knygos skaityti apie, tarkim, aš pasakas tikrai mėgau, nes ateidavau į biblioteką, nepriklausomai, kad mano pažymiai nebuvo patys geriausi, ateidavau į biblioteką dar 7-8 klasėje, manęs biblioteko klausė, kam tu tas knygas neši? Nes ten tokia atsimena būdavo kortelė, kur išpildo, kokias knygas pasievė. Ir man netgi klijuodavo papildomus lapukus. Ir sako, kas skaito tas knygas? Sakau, aš nemeluok, sako. Įsivaizduoja, nu bet čia jau nedora. Ir skaudu. Tai galvoju, aš skaitydavau tam tikrą literatūrą, aš man patikdavo tokios veiksmo istorinės knygos, ar ne, galbūt nuotykiai, nes manęs tėvai nelabai išleisdavo į kiemą kartais, tai būdavo kažką veikti, ar ne. O brolis jisai skaitė tokią platesnę literatūrą, šiaip jau pasaulėžiūrė yra buvo didesnė, tokia platesnė, ir man tikrai buvo, va, jisai yra toks mano geras, sakykim taip, man jis yra pavyzdys. Tai ką jis dabar gyvenime veikė? Jisai mirė. Oje. Ir jisai mirė, netgi faktiškai jo mirtis buvo man didelė pamoka. Eikit savo. Tai atsakymas ir buvo, kodėl policija, todėl kad man pasirodė, kad ta įstaiga yra už teisybę. Tai man norėjusi už teisybę, neįsivaizdavau, kas ta policija, nes aš esu tik tai bėgęs nuo jos ir slapstysis. Aha. Tai jo yra istorija, kada brolio iš tikrųjų pomėgiai išgelbėjo mane nuo policijos tos pačios. Nes atsimenu, kad atvažiuoja į namus, pareigūnas atvažiuoja į namus, tėvams sako, pabūkit virtuviai, pažymėjimą tokį raudoną parodo, aha, jisai civilis, einam į kambarį, aš kambario neturiu, einam į brolio kambarį.
Na, žodžiu, pradeda pildyti kažkokį aktą, ten protokolą, kad nežinau, kad ten, aš vėlgi nežinau, už ką ir už kurį reikalą. Aš neklausiau. Nes jų buvo nemažai, turbūt. Buvo nemažai. Ir tai slėgė, natūralu, tai slėgė. Iš tikrųjų, ta baimė, tai ta nuolatinis gyvenimas. Tai, nu, aš visą laiką dabar galvoju, nu, gyveni netiesoji, gyveni baimiai. Laimės jokios negali būti tame. Tai, žodžiu, jisai pildė, jis tai kažkaip galvo pakelė, tokia spinta buvo. Ir tais laikais toks būdavo žurnalas mėnesinis rusiškas, kur tu iš popieriaus karpai, ten lėktuvus gali lipdyti, tankus, laivus. Ir jis taip pasižiūrėjo. Tavo, sako. Ne, sakau, ne mano brolio. Jis taip susimąstė, žiūrėk, sako, o tu nežinai, negali jo paklausti, ten 11 ir 3 mėnesio gal turi. Sakau, nežinau. Ir aš atsidarau stalo, kadangi mano brolis toks kruopštukas buvo, jis labai lietai tai darydavo, tai maždaug metų senumo visi jie buvo. Va, sakau, gali duot, sako. Galiu, sakau. Ir jisai tiesiog sako, taip vat, nu, sako, ačiū, įsideda tuos žurnalus, užverčia tą papką ir išvažiuoja. Tai išgelbėjo, tąsik išgelbėjo, ne? Tai aš tuo metu tai nesupratau, kad išgelbėjo, nes grįž brolis, kuris pasigestų žurnalų. Bet kai dabar suprantu, taip, tai buvo kažkoks vat, inkariukas. Ir dabar. Jūsų gyvenime yra užsiėmimai su vaikais. Žodžiu, jūs kodėl tai darote? Ir kas tai yra? Todėl, kad galvoju, kad man rūpi. Mm-hmm. Ir kažkada, vat, tarkim, dirbant, aš įsivaizdavau, kad darbas yra mano hobis. Bet einant metams supratau, kad tai visiškai ne hobis. Tai yra tavo profesija, kurią tu dirbi. Tai yra vis tiek, tai yra uždaras ratas. Ir tai buvo visą laiką širdy. Atpažinti tos vaikus, kuriems reikalinga šiokia tokia pagalba, o galbūt net tiem, kuriems reikalinga pagalba, nebūtai kalbėti apie tos, kurie yra ten tokie nokie ir jiems reikia čia su jais susijimti. Rybiniai, ta prasme. Manau, kad visiems to dėmesio labai reikia. Absoliučiai. Tai tiesiog taip ir gimė kažkaip vat, su tais vaikais, po truputį žygiai, stovyklos, užsiėmimai. Tiesiog, vat, iš kažkur, tai ne tai, kad jūs įsiliejot jau į kažką, tai jūs pats buvote prie to kūrimo, kas tas bus? Taip, man tai kūrė turbūt greičiausia mano vaikystė. Aš labai dažnai bėgdavau iš pamokų. Ir aš tada. Labai. Ir tarkim, netgi pavadinimas, kuris labai širdyje jisai gimė, tai yra pamokos vietoj pamokų. Nes aš atsimenu, ką aš veikdavau vietoj pamokų. Ir nieko gero tai nebūdavo. Aha. Tai, nes kadangi su vaikais dirbant, jiems po pamokų veiklau sugalvoti yra sudėtingas dalykas, nes jie turi savo planų. Bet veikla vietoj pamokų, tarkim, yra ketvirtadienis, va šį ketvirtadienį taip pat turi užsiėmimą, ketvirtadienis ir vietoj pamokų jūs turėsite ten žygį, edukaciją, užsiėmimą ir galbūt netgi kažko išmoksite ir pažaisite ir netgi gal zefyrai įsikepsite, ką vaikai rinksis. Be abejo, kad eiti, nors eis bumbėdami, bet, sakau, va, tie žygiai, tas susimimas su vaikais, jie neturi tokio rezultato čia ir dabar. Va, mes dabar nufilmuosim ir jūs turėsit produktą. O čia yra investicija į ateitį. O darbas su vaiku tai yra tas pats, kaip pasodinti ąžuolėlį ir nei kas metai, nei kas 10 metų, atvažiuoju po 5 metų pasižiūrėti rezultatą. Tai yra kažkas tokio, nes toliau tas vaikas atiduos savo vaikams, anūkams. Tai rezultatas, kuris dabar jis neįmatomas, neapčiuopiamas. Bet jis yra beprotiškai svarbus. Aš manau, kad yra svarbu. Manau, kad svarbu. Daliau, ar padėkoja žmonės? Nesvarbu, turėjot patirčių pačių įvairiausių. Už, kaip jūs pats nuvažiavęs į ligoninę padėkojot už brolio slaugą ir už dėmesį jiems skirtą. Ar jums padėkoja žmonės už tai, kas nutiko, sakykime, kažkokios istorijos? Nu, aš nekalbu apie tai, kai žmonės nežinojo, kas jiems grėsia. Bet ar yra tekę išgirsti ačiū? Žinokit, išgirsai tikrai labai tekė yra, ne kartą, bet kažkaip to tikrai nelabai sureikšmė, nors kiekvienas pareigūnas Lietuvoje pasakytų, kad tas ačiū jis labiausiai sušildo mūsų santykius. Ir ypatingai tada, kad tu nesitiki, ypatingai, kad tu, nu, taip, tas labai, nes tu dėkingumo formų labai įvairių ir buvo, aš atsimenu, kad šiandien sustabdėm automobilį, šeima važiavo ir tėtis kažką pažeidė. Sėdė galia, 3 vaikai tvarkingai prisiekti, vienas paskui kitą, 2, 3, 4 ten metai gal. Jis važiuoja vienas, sakau, tėti, nes kaip tik buvo pramonės sportas, o čia yra McDonald's. Šitie 3 vaikai, nes vasarą turi gauti ledų. Tėtis iš karto suprato ir įdomiausia, kad jisai grįžo prie mūsų su kava. Įsivaizduoju. O vaikai laimingi valgė ledus.
Tai Daliu, širdingiausiai ačiū, kad priėmė tokioj savo nuostabioj aplinkoje, iš tikrųjų, ir aš, kaip ir sakiau, taip, tikiuosi, kad kada nors tokius žmonės kolonuos, arba teisingiau, dar gražiau būtų pasakyti, kad ta sėkla, jinai, kurią jūs sėjat, matyt, vis tik tai turi tokią savybę sudygti kitose. Tai labai linkiu, kad jums sektųsi ir toliau tą daryti. Ačiū labai. Paskutinis klausimas. Jeigu galėtumėt pas kažką nueiti ir pakalbinti kažką į svečius, ir su kuo norėtumėt pasišnekėti, čia bet kur pasaulyje ar Lietuvoje, su kuo norėtumėt dabar pasikalbėti, va taip širdingai, kaip mes su jumis pasikalbėjom? Su broliu. Bet aš suprantu, kad ir pasikalbam. Dažnai ir pasitarėm, ir pasikalbam, ir tas kažkaip tas... Sakau, ne hiperbolizuojant kažkaip, tas lydi tikrai, tas ir tu nori, nes jis tikrai kalbėdavo labai daug apie dvasinius pasaulius, apie kažkaip, apie, nu, tai yra, ir tu tai išgyveni jau dabar kūnų, kad tai egzistuoja, nu, negali būti, kad viskas taip, nu, negali būti. Nomeda, charizmatiška, gabi, talentinga, faktiškai tokia legenda, kaip garsiausios mūsų žvaigždės, išgyvenusi su trim turbūt kartom, nu, negali būti, kad tai viskas baigėsi, negali būti. Aš žinokite, dar kurį laiką jums įkyrėsiu. Aš tikiuosi. Labai gero pokalbio su broliu. Ir labai dar kartą ačiū jums už pokalbį. Ačiū labai. Iš esmės, tai aš nesu nei kažkokia dizainerė ar menininkė, tai yra mano hobis. Aš esu verslo žmogus, aš konstruoju verslą, produktus ar paslaugas. Tai pop-upas, nepaisant to, kad tai yra dizaineriams skirtas, bet tai yra verslas, kurį aš turiu kažkaip sugalvoti, kaip jisai turi būti sudėliotas. Bet tai nėra žemės ūkis. Jo, žemės ūkio. Tai kodėl šitas rytis, būtent šitas rytis? Aš suprantu, kad tas tapybos darbas už nugaros yra jūsų. Taip, ir taip, nu, ir žodžiu, bet vadinasi kažkaip patrūpi, kaip tik būtent šitą. Taip. Kultūra, menas, dizainas, tai yra mano domėjimosi laukai, man jie tikrai įdomus. Nežinau iš kur, kaip matyti iš mažens. Nuo pat mažens aš dailės pamokas lankiau, vis norėdavosi pasiautėti juose, o ne piešti ten šešėlius visus. Nie, iki šiol tikrai nemoku jokių ten šešėlių piešti. Aha. Norėdavosi kažko tokio, žodžiu, kurti, jo. O ten tave prie akademijos ne, laužė. Ne, šiaip labai mokytoja mane skatindavo ir džiaugdavosi mano ten nukrypimais visais meniniais. Aha. Aš nemanau, kad kraštutinumai išgelbės pasaulį, sako karšta košė ir ambicingą save pristatanti verslininkė Erika Paulė. Ji vienodai stringai kalba apie matematiką ir meną, o didžiausia jos aistra šiandien – motociklai. Erika, kelinti čia namai? Mano nuostavi, tai pirmi. O, nu tai tada sveikinu. Ačiū, bet studijų laikais Vilniui pakeičiau tikrai labai daug vietų. Visokiuose rajonuose gyvenau, pradėjau nuo Kalvarijų gatvės, tada buvau ir Antakalnį, ir Senamestį, ir Naugarduko gatvėje, nes universitetas ten buvo. Man labai svarbu, kur gyvent. Šitą savo būtą rinkausi, iš tikrųjų, atkreipdama dėmesį į tai, kad būtų maža bendruomenė. Man tai yra labai labai svarbu. Ne kodėl? Tai, kad didžiulis dangoraižis. Man patinka pažinot mano kaimynus, jai sveikintis, pasikalbėti kaip diena, išgert kavos. Man tas toks priklausimo mažai bendruomeniai jausmas yra labai vertingas. O kur vaikystė prabėgo tada? Marijampolėje. Marijampolėje. Ir bendruomenė jautėsi, ar tai nepriklauso nuo miesto dydžio? Aš kartais galvoju, kad nu, Marijampolėje jau yra miestas ir turbūt irgi žmonės prasilinkia nesisveikindami kai kuriais atvejais. Kas juokingiausia ir šiaip labai labai smagu, daug marijampoliečių Vilniuje ir mes iki šiol sveikinamės. Mes vienas kitą atpažįstam kaip iš kažkokio traibo gal būtume. Tai Marijampolė irgi būdavo bendruomenė kažkokia neformalų. Aha. Nes Marijampolė toks sportiškas miestas. Ir vat kas čia va buvo? Kas čia buvo? Nes suprantu, kad tai nėra kažkokia tipinė, standartiška, tai nėra naujai pastatytas pastatas. Tai yra labai labai senas pastatas. Tikrai neatsimenu, nežinau, metų.
jisai nėra pastatytas iš naujo, jisai renovuotas. Šita erdvė man buvo labai artima, nes aukštos lubos. Jo, tai toks ypatingas dalykas. Šaukštas žmogus, tai man reikia aukštų lubų. Taip, aha. Jūsų dabar veikla, kaip būtų galima apibūdinti? Pirmiausiai, tai prisimeni pop-upus. Taip. O paskui tai išsivystė dar labai daug dalykų. Tai kaip ją dabar galėtumėt apibūdinti? Ar tenka pusvalandį kalbėti? Galvoju, nuo ko pradėti ir kurie elementai turėtų būti svarbiausia ar gal įdomiausia apskritai. Nu, nes vis tiek mes kalbam kažkam ir kodėl žmonės turi žiūrėti šitą laidą ir pokalbį su manim. Tai veiklų mano gyvenime visą laiką yra labai daug. Aš vos spėjau iš tikrųjų tas savo idėjas įgyvendinti ir jų man visą laiką yra ir aš jas noriu įgyvendinti, tai greičiausiai, kad paprasčiausiai būtų mane vadinti entrepreneurė. Aha. Tas mandro žodis. Pop-upas yra viena iš mano veiklų. Pop-up LT šiuo metu yra platforma, kurioje dizaineriai, augantys dizaineriai gali jau prisijungti iš visos Europos. Jau iš visos Europos. Taip, taip. Pradėjot nuo Lietuvos. Taip, taip. Nu, nes iš esmės mintis ir yra, kad augantys dizaineriai yra tai, ką mes vadiname tvarumu. Pasirinkimas to, kas yra šalimais, kas gamina sąmoningai, nesiunčia iš Bangladešo į centrinius sandėlius ir paskui išskirsto į skirtingas parduotuves ir paskui gražinasi vėl atgal. Mhm. Bet per pop-up LT pirkdami žmonės iš esmės gauna tiesiai iš dizainerio studijos dar jo rankomis supakuotus produktus. Mhm. Ir mes visom keturiom už tai, kad mada, dizainas būtų renkamasis šalimais iš mažo kiekio gaminamų produktų. Kiek pas jūs namuose yra masinės gamybos dalykų? Vat, ar jūs kada nors svarstėt tokiu kampu, tokiu požiūriu? Svarstu tikrai, nes vėlgi negaliu slauganais kalbėti, jeigu pati neseku šitą filosofiją, bet neturiu tikrai omeny, kad mes grįšime į kažkokius akmens amžių ir gyvensime vėl ten labai jau tvariai. Man tvarumas yra sąmoningas pasirinkimas, tiesiog. Na, bet ne religija. Ne, tikrai ne. Kraštutinumai apskritai gyvenime nėra sveikintini, mano nuomonė. Aha. Tai manau, kad mes turime tiesiog suderinti dalykus, sąmoningai rinktis, tiesiog, ar man reikia. Iš esmės, ar aš einu į parduotuvę patenkinti savo kažkokius, nežinau, šiandienos nuotaikas ir emocijas, aha, ar man iš tikrųjų reikia to daikto ir aš jį ilgai nešiosiu. Tai ta pati mano filosofija, mano spintoje tikrai nėra daug daiktų. O iš apskritai šiandien nematau spintos? Parodykit man, kur spinta. Kitam kambarį. Ai, va tenai, va. Daug drabužių. O, vat, pakamantinėsiu. Daug drabužių. Ne. Nedaug. Nedaug, tikrai nedaug. Nedaug. Nu, aš manau, kad nedaug. Iš esmės, kai kuriuos drabužius aš nešioju, nežinau, turiu 10 metų senumo ir jie vis dar tarnauja ir aš nematau reikalo niekur juos mesti lauk. Ant stalo trupiniai, vyno dėmes, nu čia yra... Jūs su šitą interjerą pasižiūrės, man atrodo, kad dėmėms yra pasakyta šituose namuose griežtas, ne? Ir esu gavus tokį komplimentą iš vieno pažįstamo, kad apie mano namų interjerą, kad taip, atrodo, kaip tave ką tik apvogė. Ir dabar apie šitų namų gyventoją, kuri yra labai tyli. Jinai niekaip nenori čia pasirodyti, dabar jinai miega gilių miegų. Ir tai yra, taip sakant, kaip čia, sutvėrimas vardu Frida. Taip. Jai yra 13 metų. Taip. Kaip mano anūkiai Fridai, kuriai irgi 13 metų. Kas mus sieja? Štai kas mus sieja. Be meno. Meilė menui. Meilė menui ir Fridai. Taip, taip. 13 metai dar. Bet ne apie tą patį asmenį kalbą. Taip, ir tarp kitko aš sakiau, kai vadino vaikai Frida, aš sakau, jūs suprantat, koks tai yra vardas? Stiprus labai. Va, labai mes stiprus apie tą vardą. Patį, taip, ne? Taip, taip. Tai vaikai sakė, taip, mes žinom, kad tai yra labai stiprus vardas. Nu ir kodėl jie reikėjo būtent tokio vardą?
Turėjot mintį Frida Kahlo, ar taip, ką turėjot? Taip, absoliučiai kitos Fridos man. Nu, antikiu, tai čia jai nėra. Ne, vat kaip sakot, kad stiprus vardas, tai kai Frida, dabar jau Frida tuo metu be vardo, atkeliavo pas mane, tai jinai buvo labai labai tokia drovi, labai labai užsisklendus ir aš galvojau, kad su vardu galiu paskatinti jos asmenybės augimą. Formavimas. Ir manau, kad persistengiau labai. Ką, dabar norit pasakyti, kad negavo savybių? Nu, tokia, nu dabar, kadangi jau su amžiu mažiau juda, bet šiaip labai sofistikuota, labai snobiška. Labai gyvybinga. A, ne? Labai gyvybinga, labai aha, nepriklausoma. Aha. Žodžiu, karalienė tokia biški kiemo. Ar jie yra tekę važinėtis motociklu? Ne, bet tikrai būtų labai cute. Nes aš galvoju, jinai į šalmą tilpta, aišku. O jai tokį mažiuką šalmiuką uždėti. O jai pačiai dar šalmiuką uždėti. Jo, visi klausia to, labai būtų smagu, bet manau, kad... Kam prireikė, Erika, jum prie jūsų tokio vis tiek, nu, kaip čia pasakyti, tokio intensyvaus gyvenimo labaigi? Dar motociklo. Jau kiek dabar? 5 metai? Ai, net nepamenu. Nu, žinote, gal, jo, gal 5, jo. Tai kaip, vat kodėl? Iš kur tie motociklai? Mm-hmm. Kas čia per aistrą? Čia vaikystėje senelis ne, vežioja po Marijampolės apylinkės? Absoliučiai ne. Jeigu vaikystėje būtų vežiojęs, aš vaikystėje jau turėčiau tą motą. Tai, a ne? Nes paprastai, jeigu užsigeidžiu, jeigu sugalvoju, tai aš tą įgyvendinu labai, nustengiuosi įgyvendinti labai greitai. Mm-hmm. Aš nesėdžiu ir nesvajoju. Aš labiau norus turiu negu bet... svajonės. Tai gerai, papasakot, kaip atsitiko. Žodžiu, atsirado motociklas. Ar... Šovė į galvą, kad noriu motociklo. Labai... Be jokio intro, be jokio dviračio, motorolerio. Dviratis yra, motoroleris buvo, anksčiau tikrai buvo motoroleris, ten 20 kelių metų po senamestis tokio trantuso nuvažinėjau. Aha. Bet motociklai tiesiog pradėjo mane siaubingai žavėt. Aš negalėjau atitraukti tokių gatvėje nuvažiuojančių mocų. Galvoju, tai reikia pačiai. Aha. Tai išsilaikiau teisės labai labai greitai. Tarsi nebuvo problemų išsilaikyti teisės. Iš antro karto. Iš antro karto? Nu, tai čia dar labai gerai. Nu, bet pagaliau kažkas nesakė, kad mergaitėm netinka. Nu, bet ir aš klausyčiau. Aha. Manau, kad mergaitėm labai tinka. Tuo metu, kai aš laikiausi motociklo teisės, aš pažinojau tik moteris su motociklais. Vyrų. Tuo metu? Taip, aš neturėjau su motociklais. Nieko sau. Taip. Ir tai čia yra kažkokia bendruomenė netgi? Taip, yra ir labai labai smagi bendruomenė. Moteriška? Ar jinai yra... Neturi reikšmės. Neturi reikšmės. Neturi reikšmės, iš tikrųjų, visiškai lytis neturi reikšmės. Bent jau mūsų motociklų klube vyrai yra išties labai džentelmeniški, jokių lyčių nelygybių tenai nėra ir kaip tik labai žavisi moterims su motociklais. Mhm. Tai kas, galima būtų sakyti, kad yra kažkoks vardiklis, kas vienyje žmonės, kurie mėgsta motociklus ir tą garsą vrum vrum. Nežinau, man motociklas yra toks beprotiškos tokios laisvės pojūtis. Aš netgi važiuodama po šalmų kartais krikštoju pati su savim, nes tai yra, nežinau, man tai yra atsipalaidavimas, laisvė, tuo pačiu buvimas gamtoje. Aišku, ir labai praktiškai, nes kamščiai nebeegzistuoja. Bet Lietuvoje, aš visai, kad, nu, kadangi aš irgi taip pat žaviuosi, bet galvoju, bet kai sezonas, tai labai trumpas. Taip, bet trumpa. Laimės. Bet kiek laimės, ne per tą trumpą laiką. O tas, kad pravažiuoji ir tave aptaško nuo galvos iki kojų, čia jau praeitis? Nu, tai nusikeik ir važiuoji. Dar gali privažiuoti prie to automobilio, ten pagrumot ką nors irgi. Pabaladot per kapotą. Visko būna, jo, jo. Bet vairuotojai iš tikrųjų, automobilių vairuotojai, jau yra mandagesni motociklam. Per tuos 5 metus, kiek vairuojat, jaučiat skirtumą. Taip, ir su motoroleriu, kiek anksčiau važinėdavau, tikrai jaučiasi skirtumas. Jie pakantesni. Jo, apskritai, turbūt visas eismas darosi kažkoks toksai vis labiau. Mhm. Nuostabiai. Aš turiu tokią silpnybę, aš automobiliams jaučiu silpnybę. Aš irgi jo. Bet staiga ir dalyvavau lenktynėse ir dar kažką. Ir vieną dieną susigėdau, kai man pasakė, nu, Meda,
Sako, o tu suvoki, kai tu važinėjai lenktynėse, kiek jūs išdeginai degalų, ką jūs padarot su toje apylinkės oru, kuriuos tenai smardinate belie kiek laiko, nes žurnalistų ralis vyksta po visą Lietuvą, o tai ir Latviją važiuojam. Ja. Ir aš dabar galvoju, lyšna ratą sukdama po senamiestį kažkur, aš galvoju, o tikrai čia tie senamiesčio gyventojai nori mano to, tų išmetamųjų dujų. Nekyla tokių minčių. Nes aš truputėlį susigėdau, turiu pasakyti atvirai apie save. Galima bet kur ant, bet kiekvieno kampo iš tikrųjų susigėst. Tras dėl ko galima susigėst. Mes jau tiek gyvenime vartojom ir tiek visko prikūrę, kad manau, kad rastume bet kur. Skaidom lėktuvais, daug dalykų darom. Ir tada ar netampa beprasmiška visa kita veikla, nes tu galvoji, tu ten kažkur kažką atsargiai vartoji tą patį rubelį, ten mastai apie tai, kad jis nenukeliautų per didelio rato ir tada vrum ant moco ir visą tai paleidi per išmetamąjį vamzdį, ne? Nėra tokio kartais jausmo? Yra kartais, yra, bet kaip ir sakiau, aš nemanau, kad kraštutinumai išgelbės pasaulį. Manau, kad yra daug svarbesnių problemų, kur galima fokusuotis, kaip, nežinau, toxic waste, gaminant Bangladešio medžiagas vaikų plikom rankytėm. Čia yra niuansai, o mes naudosimės automobiliais visada, mes skraidysim. Nu, mes to neišvengsim, mes negrįšim atgalios. Klausimas, nu, turbūt tik tie, kad tie šaltiniai keisis greičiausiai, tos energijos, kur dabar jau viskas, man rodo, su per tokį, va, iki labai didelių atradimų. Tai kokia ateitis tada jūsų vat, idėjų? Į ką norėtumėt, kad viskas išsivystytų? Nes taip suprantu, jūsų vien mokslai tą ekonometriją leidžia spėlioti į perspektyvą. Tai ekonometrija buvo labai senai, dabar jau visas tas bagažas tiek ir bandytų verslų, ir darytų verslų, ir daromų, ir su kuriais susiduriu, jau visai išmokė mane į kitą pusę žiūrėti. Ne apskritai į kitą pusę, bet tiesiog plačiau. Aha. Vėlgi, bakalauras buvo tikrai labai senai. Tai į kokią pusę aš tikrai labai noriu kuo dažniau matyti gamtos integravimą. Aš noriu matyti organizacijas gyvas, kas tai yra, vėlgi, managemento srityje tai yra apibrėžimas gyvos organizacijos, kurios veikia, vėlgi, galim svarstyti įvairiai, bet pagal gamtos principus nėra jokių hierarchijų ir žmonės patys savo savybes ir atsakomybės supranta ir prieš kitus savo kolegas atsako, o ne prieš šefą bijau, ten kažką reikia padaryti, arba šefas pats vienas viską sprendžia, taip, nu, nenatūralu tiesiog. Ir visi verslai, kuriuos konsultuoju, mentoriauju, tai vėlgi vienas iš aspektų man yra svarbus, tas tvarumo aspektas, tai ar pats tas verslas kaip o toks, netgi pradedant nuo jo komandos kūrimo, ar tai yra tvaru. Tai ta žodis tvaru, tai taip, aš kažkur taip. Visiškai ką tik girdėjau, kur kažkas sako, nesakykit šito keiksmažodžio, taip, nes. Taip. Nu, yra toks momentas, kad kai kuriais atvejais žmonės jau juos pradeda berti. Taip. Nes turbūt kai kurie jų tą žodį sako truputėlį, atsikniskit nuo manęs, mes tvarus, o kas tas yra, huis tvarus? Čia, jūs jį pažįstate, irgi, tą dvarus? Irgi tai yra labai labai subjektyvu. Bet vėlgi, aš irgi labai puikiai suprantu, to žodžio tvarumas jau visi atsikanda, visi jo. Supranta, kaip kokį išeksploatuotas labai moralizavimą. Va. Taip, aš dabar moralą paskaitysiu. Taip. Tu netvarus arba tu tvarus. Tai tas tvarumas vėlgi labai subjektyvi sąvoka, kaip tu įsivaizduoji, kad tu tvarus, taip ir yra. Viskas okay. Aha. Ir aš vėlgi nesu čia kažkoks pavyzdys, aš einu tuo keliu, kiekvieną kartą kalbėdama su jumis ar su kažkuo kitu, aš irgi mokausi. Kas tas tvarumas jum, kas man, kaip mes galim pasidalinti kažkokiais, nežinau, mintimis, matymu ateities per tą prizmę. Tai nenorėčiau vertinti bet kokio žmogaus veiksmų, nes kiekvienas mes renkamės, kaip gyventi, tai labiausiai gal net tvarumo žodį ar apibrėžimą norėčiau vartoti, galbūt samoningėjimo, samoningumo. Nes žmogui pačiam tada įsijungia, kas yra teisinga, kas ne. Ir tada vadink kaip nori. Nesvarbu. Nesvarbu, koks tai bebūtų pavadinimas. Kur jaučiatės geriausiai? Nu, vat kur jūs esate? Va ten, kur jūs... Aš suprantu ant motociklo, bet kur ta vieta? Labai daug vietų. Vėlgi,
Aš tikrai labai gerai jaučiuosi namuose, tikrai labai mėgstu mišką. Galiu sėdėti ant kelmo savo vienoje vietoje ir žiūrėti į samanas, prie kokio upelio ar ežero. Ar esate girdėjus, kad dabar egzistuoja tokios vadinamos miško terapijos? Taip. Ir pavyzdžiui, Japonijoje yra specialūs kažkokie, tai žodžiu, vedliai mišką, kurie, nu, aš nesu buvus ir nesu mačius niekada, bet aš taip įsivaizduoju, kad žmonės, kurie išmoko arba supažindina su mišku. Ir aš visai ką galvoju, kas mums atsitiko? Vat kas mums atsitiko, kad mus reikia supažindinti su tokiais dalykais? Kad mes iš to medžio išlipom sąlyginai ne taip seniai ir miestuose, kaip žmonėje, mes gyvenam sąlyginai trumpai. Tai kur mes pametėm? Šiaip žmonėje, kiek pažiūrėsi į visatos, visą ten, jeigu suskirstysi visatos gimimą, ne, egzistavimą į parą. Ne, Erika, taip toli neįkim, čia atsim. Čia tai žmogus, gal ne. Žmogus ten tas 2 sekundes gal ir gyvena. Tai jo, jo, jo. Kas mes tokie apskritai, kad čia ne, kažką... Ne, taip labai nenutolkim, nes aš jau nebeižiūriu žmonijos jūsų pasiūlymų. Bet vat, jeigu grįžtumėm prie to, kad vat, sakot, miškė jaučiuosi gerai. Gazdina, ne? Kad taip mes kažkur tai pametėm tą, iš tikrųjų, tą normalų pojūtį, kur žmogus tikrai geriausiai jaučiasi, tai nes gamtoj. Nebetenkina mūsų kažkoks greičiausiai vien tik tai materialinių gerybių siekimas, statuso siekimas. Gal žmonės iš tikrųjų susivokia, kad nu, ne čia ta laimė, nes tai savotiškai izoliuoja, materialumas savotiškai izoliuoja iš esmės. Sąmoningumas irgi savotiškai tokia vienatvės būsena. Išraiška. Aha. Ir tu neturi kelio atgal. Tai aš manau, kad šiaip labai džiaugiuosi, kad žmonės bet kokiu būdu, nesvarbu kokiu, bet pažindinasi su mišku, nes nu, ten yra esmė. Ten yra visa ta gamta. Iš ten mes turim mokytis. Ten, nežinau, kartais tie medžiai ir plaka. Ar gali tai būti, kad vieną dieną jūsų namai bus kur nors dar arčiau miško? Nemanot? Ne. Ne. Tiesiog jums ten yra ta vieta, kur jūs nueinat. Taip, man miestas tikrai labai patinka, aš labai socialus žmogus, aš vat ir stalas didelis ir namai dideli dėl to, kad aš mėgstu draugų vakarienės. Man čia yra meilė, laimė, pilnatvė. Gaminate pati? Tai ir draugai gamina, ir aš gaminu. Aš paprastai atsakinga už desertus. Už desertus. Aha. Bet man tas, žinau, ant stalo trupiniai, vyno dėmes, nu čia yra... Jūsų šitą interjerą pasižiūrės, man atrodo, kad dėmėms yra pasakyta šituose namuose griežtas, ne? Bet aš susitvarkiau, kai svečių laukiu. Ir aš bijau palikti dėmę po savęs, bet kokią. Aš tikiuosi, kad iš čia išeis ir nepaliksi jokio to. Ne, jūs nesate iš tų. Absoliučiai nesu pedantė visiškai, galit dėmes vyną laistyti, man tikrai nesvarbu. Bet šituo atveju tas minimalistinis interjeras tam labai netinkamas, nes bet kas padėtas ne vietoj, bet kas... Yra jau šiukšlė. Nu, žodžiu. Na, aš esu gavus tokį komplimentą iš vieno pažįstamo, kad apie mano namų interjerą, kad taip, atrodo, kaip tave ką tik apvogė. Okay. Okay. Nes daiktai apsunkina mane. Aš nežinau, man svarbiau, kas tuose namuose vyksta, negu... daiktų daug turėti. Atsiminimai ne per, nu, nežinau, mano nuomonė, tiesiog man atsiminimai nėra per daiktus, mano atsiminimai mano širdy, galvoji. O darbas jūsų, jūs dirbate nuo 8 iki 5, tai yra jums priimtina, nes visiškai neseniai paklausiau antropologas, sociologas, kuris išversta buvo lietuvių kalba, čia matyt, kalba buvo apie, turbūt anglų kalba buvo parašytas tekstas, nebeatsimenu, bet pasirinkau tai, kas man buvo įdomiausia, kad žmogui nėra įprasta ir būdinga ir siekiamybė dirbti, jo siekiamybė yra veikti. Ta. Ir tai yra 2 skirtingi dalykai. Nu, čia turėtų omeny, ten iš anglų kalbos vartą jaučiu, kad neatskyrė work and job, galbūt, ir tiesiog va, taip gavosi. Tai kaip jūsų gyvenime? Sutinku, jūs... absoliučiai. Aš nesijaučiu dirbanti. Pas mane nėra tos ribos, o dieve, baigiau ofiso darbą kažkokį ir dabar jau čia gyvensiu. Dėl to labai tikrai stengiuosi daryti tai, kas man patinka ir tikrai labai, labai mėgstu savo veiklą.
Tai čia yra... Dar norisi daugiau valandų paroj. Tai čia yra sąmoningas sprendimas toksai, kad nenoriu būti tokiu valandiniu žmogumi. Ir nepavyktų man, tikrai. Aš, nors, nu, galų gale, aš tikrai galiu dirbti nuo iki, viskas tvarkoja, čia nėra problemos. Ir aš iš tikrųjų nuo ryto iki vakaro dirbu. Bet jeigu saulė už lango ir šilta, tai aš tikrai sėsiu per pietus ant moco ir išvažiuosiu ir geriau gal... Dirbsiu vakare, arba jeigu lietinga šeštadienis, tai dirbsiu šeštadienį. Šiandien tinkama diena ant motociklos eiti? Šalta. O, jau beveik norėjau pasiūlyti. Bet jau toks jausmas kirba, bet jau kirba, paukščiukai čiulba. Tuoj. Jau tuoj. Ačiū, Erika, už pokalbį. Ačiū labai, kad esat mano namuose. Tikrai, labai ačiū, kad priėmėt. Tikrai, labai smagu, labai spūdinga. Aš apsižiūrėjau jūsų namus. Be, ir nuotraukose puikiai nufotografuota, beje. Taip viskas ir atrodo. Aš taip ir pamačiau. Ačiū labai už viešnagę ir pokalbį. Tikrai. Erika, dar paskutinis klausimas. Kur eitumėt, pas ką važiuotumėt? Ar ant motociklo, ar prieš tai nuskristumėt lėktuvu ir tada su motociklu. Jeigu norėtumėt pakalbinti kažką, tai kas jums yra labai įdomi asmenybė. O, wow, čia reikia galvoti. Ar tai būtų Lietuvoje, ar tai būtų kažkur kitur. Ir kas tas žmogus, kurį norėtumėt pakalbinti. Nes vat, mes buvom priimti jūsų ir labai džiaugiamės. Tikrai ir įdomu, ir smalsu. O kur jums būtų smalsu? Nu, man dabar šauna į galvą, nes mes taip labai apie tą sąmoningumą kalbėjom, kad šalia Dalai Lamos pasėdėčiau ramiai. Wow. Jo, ir aš pasėdėčiau. Bet aš manau, kad su juo būtų galima ir vyno išgerti, jis toks chill guy. Okay. Aš manau, kad čia yra mūsų pokalbio esmė, kad mes kalbam apie kažką, kas yra labai svarbu ir sąmoningumą, bet tai ne religija, mes tiesiog... Ne, kraštutinumai, kaip sakiau. Nu, tai labai linkiu jums pasėdėti šalia Dalai Lamos. Tikiuosi pavyks.